Diana Ciparinė, Klaipėdos rajono savivaldybės Jono Lankučio viešosios bibliotekos direktoriaus pavaduotoja. Pranešimas mano nebus toksai mokslinis ar daugiau iš praktinės pusės, kaip minėjo, bet galiu pasakyti, bibliotekai tik truputį teko prisiliesti prie to projekto, kadangi nei bibliotekų įstatyme, nei mūsų pačių nuostatose nėra to stebuklingo žodžio ugdyti arba vykdyti edukacinę veiklą. Tikiuosi, kad naujasis bibliotekų įstatymas leis mums tai daryti, nes jis yra ruošiamas ir yra punktas. O mes tiesiog labai draugaujam su VIPT asociacija. Nežinau, ar visi žinote, kas tai yra. Viešieji internetos prieiga kažkaip, taip galėčiau iššifruoti tuos stebuklingus žodžius, bet ši asociacija ir biblioteka yra, draugauja jau nuo 2006 metų ir mūsų netgi filialai kaimiškiai, kurių turime rajone 24. Ir tikrai buvo ir technologiškai, ir mokymo atžvilgių, jie rūpinasi mumis nuo tų metų. Ir už tai mes visada juos mielai priemam kaip partnerius, netgi vadovus įvairiuose projektuose. Jie šitą galimybę vykdyti projektinės veiklas turi, puikiai tai žino, dirba specialistai aukštos kvalifikacijos, todėl bibliotekininkams nebuvo problemų su jais dirbti. Mums liko tik tai, čia matot projektas, kokie mes dalyvavom, tiesiog nenoriu irgi gaišti jūsų laiko, daugiau iš praktinės pusės. Biblioteka sutarusi su mūsų partneriais VIPT asociacija nusprendė dalyvauti dviejose veiklose. Šitos veiklos pasirinktos įtakotos yra ir personaliai, žmonių dirbančių bibliotekose. Kadangi dar nesame akredituoti vykdyti ugdymo programas, o tikimės ateityje tai daryti, tai ir mūsų specialistai, tikiuosi bibliotekininkai, tikrai puikiai akredituosis ir galės patys būti vadovais šitų mokymų ir ugdymo neformalaus ugdymo programų. Nes neformalųjį ugdymą suaugusiems, tikrai mes tai jau atliekame, ne pirmi metai, tai ne tik VIP projektas, tai ir bibliotekos pažangos projektas ir suaugusių kompiuterinio raštingumo mokymai ir šiai dienai dar pilnai mes dirbam su tai žmonėm ir turim daug žmonių, kuriuos mokom kompiuterinio raštingumo. Bet kas liečia šitą projektą, tai yra buvo daugiau skirta jaunimui, mokyklinio amžiaus vaikams, todėl mums buvo žymiai sudėtingiau ir reikėjo labai gudriai pasukti galvas, kaip juos pritraukti. Teisingai buvo čia pasakyta prieš tai, kad reikia kažkom sudominti ypatingai. O kasgi labiau gali sudominti šiais laikais jaunimą, negi naujausios technologijos, planšetiniai kompiuteriai, jų galimybės. Tai ir pasirinktos buvo dvi programos, skaitmeninė fotografija su planšetiniais kompiuteriais, kompiuterinė grafika bei internetinių svetainių kūrimas. Kaip matote, pas mūsų rajone 4 vietose vyko, tai yra 3 kaimiški filialai, bet tai nėra patys mažiausi filialai, kas labai gaila. Iš tikrųjų, tai yra Andrejavas, Vaivirženai, Vėžai, čia yra miestelio tipo filialai, kurie tikrai turi pakankamą skaičių vaikų, kurie gali dalyvauti tose veiklose. Gal Gargžduose vaikų literatūros skyriuje buvo sunkiau surasti tokių vaikų, nes kaip registracija neleido, jeigu jau vaikas lanko sporto ar muzikos mokyklą, jis negali ateiti ir mokytis dirbti su planšetiniu kompiuteriu, grafikos arba kurti filmų, kas tikrai, kaip jūs jau anksčiau minėjot, vaikai tikrai per slenkstį žiūrėjo per duris ir labai pavydėjo tiems, kurie dalyvavo tose veiklose, nes veiklos iš tikrųjų buvo labai naudingos. Nu ir kaip minėjau, dar teatrinės raiškos studija, tai šita kryptis buvo pasirinkta vien dėl to, kad mūsų bibliotekininkė Blikių yra baigusi magistro studijos teatro istorijos ir jinai yra kompetentinga vadovė ir dirba šitą darbą puikiai ir gali tai daryti. Tiesiog plačiau apie skaitmenės fotografijos ir darbo su planšetiniais kompiuteriais temos, nežinau ar kolegoms labai įdomu, bet jeigu kas irgi skaidrės bus turbūt prieinamos ir galėsim pasidalinti, kad gal nevardinti, parodysiu geriau nuotraukas ir darbus vaikų rezultatą labiau, nes man atrodo visiems įdomiau yra ta praktinė pusė negu
vien žodžiai. Tikrai, ir ką labina, ir ką gali vaikas pasiekti neformaliojo ugdymo, lankydamas pamokas, vadinkim taip, ir kitoje aplinkoje negu mokykla, pabėgę nuo mokytojų, kurie juos ten persekioja. Ir tai yra kultūros centras, tai yra muziejus, tai yra biblioteka, kur vaikas pasijaučia kitoks, jis atsipalaiduoja. Jam nereikia bijoti, ką mokytojas, jeigu aš bejetą gavau ir jau čia ateisiu mokinti su planšetiniu, sakys, ką tu žioplyšę su tuo planšetiniu darysi. Iš tikrųjų taip negalima, tai tam aš taip bent jau įsivaizduoju ir mūsų bendruomenė taip sako, kad vaikus reikia priimti tokie, kokie yra. Ir mes net mokindami kompiuterinio raštingumo vaikus ar priimdami juos prie kompiuterių, tikrai neterorizuojam jų ir neklausiam, kaip jūs elgiatės ar kaip mokotės mokykloje. Tai tiesiog duodam jom laisvę rinktis ir skatinam juos tobulėti ir kūrybiškumą skatinam. Kas, manau, tikrai ir kultūros centrai, ir muziejai, kas dirbo su to projektu, lygiai tą patį daro. Norėjau vaikus išlaisvinti. Na ir darbai ir vaizdai viską pasako. Bibliotekos aplinka ir infrastruktūra rajone yra labai puikiai sutvarkyta. Ir jeigu mes, kaip minėjau, turim 24 filialus, kuriuose galėtų vykti neformaliojo ugdymo užsiėmimai, ir kaip ir minėjau, yra pliusas šito krepšelio, kad gali dėstytojas, lektorius atvažiuoti į tą vietą ir taip sutaupytų vaikų vežiojimą į centrus, kas tikrai vaikus ir išvargina. Ir laiką būtų galima vaikam pritaikyti, nes biblioteka dirba ir šeštadieniais kaimo filialai. Tai aš manau, čia yra puiki terpė tam neformaliajam ugdymui vykti. Ir aišku, mes kaip bibliotekininkai visada stengiamės, kad viskas tas eitų per mūsų pagrindinį darbo įrankį, žinijo šaltinį, knygą, ta aplinka jiems būtų kuo malonesnė, priimtinesnė. Ir kaip žinot, biblioteko šiai dienai tikrai ir ne vieną kartą jau sakiau ir dar pasakysiu, mes esame informacijos, technologijų ir knygų buveinės saugyklos, negalim pasakyti, nes ištisai judam į priekį. Todėl ir dalyvaujam tokiuose projektuose, nors labai vykstam ir čia pasakysiu pirmą minusą, kad bibliotekininkus, nu visai kaip į Klaipėdos rajoną, kai atėjom, tai va ir Jolanta neduos meluoti, kaip mes čia bandėm. Ir toks žodis atsirado, kaip jūs biblioteka su jūs tais bibliotekininkais pakišti tą projektą, nes jūs viską darote. Iš tikrųjų, tie vaikai ateina ir prie tų kompiuterių dirba, ir programas įvairias ten ir daro, taip pat ir kūrė teatrelius ir lėlės teatrą turi vienas filialas. Aglonienuose sukūrėm tam tikro projekto metu tas veiklas. Puikiai tos bibliotekininkės susitvarko. Bet šiuo atveju mes to krepšelio negalėjom patys bibliotekininkai Klaipėdos rajone paimti. Tai čia gal didžiausias mūsų buvo minusas. Bet mes vis tiek su draugais padarėm. Planšetės turėjo vaikai ar biblioteka? Ne, čia yra jau dėstytojų, yra kuri patys vaikai neatsinešė savo. Tai yra nuoma, įrangos, ką leido daryti ir neformalių ugdymo krepšelis. Tai yra priemonė šitam projektui gyvendinti. Ir čia daugiau galima pažiūrėti, kam buvo leidžiama skirti finansų, kam lėšas buvo galima naudoti pagal punktus. Ir tai atsižvelgta buvo tie planšetiniai kompiuteriai. Kaip programos? Irgi nuomojate su programos? Programinė įranga. Programinė. Taip, taip. Nuoma buvo ir planšetinio kompiuterio ir programinės. Visų taip. Tam tikram laikui 5 mėnesiai. Iš kažkokio tai vieno tiekėjo. Taip, viską galima sutvarkyti ir visko yra. Dar galima ir dar įdomesnių. Bet vaikams tikrai buvo ką veikti su tais planšetiniais, nes ypač kaimiškose vietovėse, kur atokus filialai, tie vaikeliai net pačiupinėja to planšetinio, kiti nėra. Jiems namuose ten parėjo, neturi ne interneto, netgi kiti, nu mažai kas neturi kompiuterį iš tikrųjų. Interneto gal turi daugiau pusėtinai, bet kad planšetiniai ir naujos technologijos labai jau būtų atokiuose kaimuose. Teisingai yra ir pasiturinčių žmonių, yra visko. Bet mes norėjom apie tuos vaikus pakalbėti, kurie nepasirinkę sportą, negabus muziką ir nenorintis eiti,
galbūt jie nenori šokti ir tas amžius toksai 10, 15, 16 metų problematiškas, o technologijos ir kompiuteris jos tiesiog yra įtraukęs į tą. Ir čia yra, kaip pasakykime, ir problema to pačiu, bet to pačiu jiems buvo, šiuo atveju buvo saldainis, kuo mes galėjome juos privilioti ir išmokyti daryti gražius įdomius darbus. Tai ir čia matom rezultatą, jie pasidarė ir koliažus, ir puikiai leido laiką, mokėsi, ir jie susibendravo toj vietos bendruomeniai, kur nedaug vaikų, ir tiesiog jie visi pasidarė vienodai lygus. Jie turėjo bendrą interesą mokytis ir dalintis tą gerąją patirtimį. Ir kalendorių susikūrė su visa grupė, ir bibliotekos erdvė prie kalėdų. Aš manau, čia yra tie dalykai, kurių nesuvaidinsi, nesumeluosi. Jie atėjo tikrai pas vaikus ir tie pinigėliai, ta 100 litų vaikui, aš manau, yra dar netgi per mažai. Tai yra užmokestis. Tai yra užmokestis vadovui, kuris veda. Jam reikia atvažiuoti, jam reikia nuomoti įrangą, tiek techninę, tiek programinę, patalpų nuomą. Ir dar norisi kažkokių priemonių tiem vaikam įdomesnių. Nu, bet džiaugimės, kad šiai dienai tiek turėjome ir ačiū už tai. Ir kas labai puiku, mūsų vadovė, informacinių technologijų mokytoja, Raminta Birgėlinė, netgi sugebėjo Gargždų moksleivius nuvežti į Klaipėdos universiteto miestelį, gamtos mokslų fakultete vykusią mokinių informacinių technologijų konferenciją MIG6. Ir jie tos savo darbus galėjo netgi ten parodyti. Tai matot, koks yra reikalingumas ir šitų veiklų testinumas netgi matos. Teatrinės raiškos studija, kita veikla. Kaip ir minėjau, tai asmenybės klausimas, sugebėjimo, bet manau ir daugiau žmonių gali tai daryti, galų gale rajone yra šalia, bibliotekos yra kultūros centras, muziejus, jie puikiai gali pasitardami kolegos, mažoj bendruomeniai daryti ir nesvarbu, kas bus vadovas. Vaikai tai tie patys, o veiklos gražios ir įdomios netgi, kaip aš sakau, visada komandoje yra padaromos žymiai kokybiškiau, atradus tos ryties specialistą, įvertinkim ir bibliotekininką kaip specialistą, kultūros darbuotoją kaip specialistą, kurie dar specializuojasi į šokio, teatro ir visokius kitokius. Ir šitą savo patirtį gerąją, tą išmanimą, sugebėjimus atiduoti vaikams, tai čia yra stebuklas ir tuo labiau, kad mes turėjom tą galimybę. Galima klausimą? Taip. Ar tai reiškia, kad tas pats vaikas, kuris lankė tą kompiuterinę studiją, nebegalėjo lankyti teatrinės raiškos studiją? Jokių būdų, tai dar kartą ir pasakysiu, labai blogai, tik vieną galėjo lankyti, nes atsirado, kaip dažnai yra gyvenime, kad vaikas, kuris nori, jis nori visko, jis nori ir šokti, ir groti, ir mokėti dirbti gerai su technologijom, jas įvaldyti, ir mes tarsi juos apribojom. Ir pas juos atsirado ir pavydo truputį. Vaikai yra vaikai, jie mūsų visų tų įstatymų ir visų mūsų galėjimų, negalėjimų jie nesupranta. Jiems visiškai neįdomu, jūs ten 100 litų turit, vieną tą krepšelį man duosit ar 10. Aš noriu, aš augu, aš noriu čia ir dabar. Galbūt įmanoma būtų padaryti bent jau kaimiškose vietovėse, jeigu mes žiūrim į kaimo vaikus, kad bent jau dvi galėtų pasirinkti programas. Kodėl nepadaryti taip, kad jeigu su planšetiniais kompiuteriais tai sportas arba šokis, kad jis galėtų pajudėti. Vaikas turi būti visapusiška asmenybė. Tai galbūt būtų galima kažkaip daugiau tų vaikų užimti, arba tai jis vis tiek neturi ką veikti, grįžęs iš mokyklos. Ir rezultatai puikiausiai. Draugystė 14 vaikų puikiausiai pastatė spektaklį. Dingusios natos, kurį parodė Plikių bendruomeniai, labai tikimės jį pamatyti ir Gargžduose, mūsų vaikų literatūros skyrio, galbūt ir dar ne vienoje bibliotekoje. Ir žinoma padėkos, labiausiai tai noriu padėkoti tiem žmonėms, kurie visą tai administruoja, pradedant ministeriją ir kolegomis rajone ir visais kitais. Bet labiausiai šiuo atveju mums tenka dėkoti VIPT asociacijai, kad jie yra, ir Ingai Žemaitieniai, kuri kuravo mūsų rajoną ir bibliotekas. Ir žinoma, dėkoju labai vadovams, kurie tikrai verti.
ir Plikių bibliotekininkai Živiliai Markutėje Armolėniai, ir Amintai Virgėlėniai, nustabiai technologijų mokytojai, ir vaikų literatūros skyriaus vedėjai Daivai Ringienei, ir Andrejavo filialo bibliotekininkai Rytai Žadeikytei, ir Viežaičių filialo bibliotekininkai Vilma Jonelienei, Veiviržėnų filialo bibliotekininkai Valiai Krauleidieniai, sugebėjusiai surinkti netgi 5 grupės Veiviržėnų miestelį. Kodėl aš taip nuoširdžiai išvardinau vardus ir pavardes? Todėl, kad nėra taip paprasta, kai visi užsidėmė surinkti tas grupės ir nežinai dar į ką. Tai ateini iš nulio, nieko nežinai, kur tu lendi ir kaip ši galva, kaip tu susitvarkysi. O tiesioginis ryšys su vaiku ir, kaip žinom, ir su tėveliu tą poziciją, kada reikia įrodyti arba parodyti, pasakyti. O visą tai padarė bibliotekininkės, vietos bibliotekininkės, kurios kvietė tos vaikus, stengėsi juos suvilioti tai veiklai ir po to labai viskas gražiai pavyko. Na ir pastabos ir išvalgos. Gal jau kartosios, bet manau, kad tai yra svarbu ir aš tiesiog nenorėdama praleisti nieko, jeigu jūs man leisit, aš paskaitysiu jas. Ar jeigu jau atsibodau, jau galite tada ploti ir aš nusilenksiu ir išeisiu, bet jeigu įdomu, tai tiesiog teigiamosios. Kaimiškų vietovių vaikai turėjo galimybę išbandyti dirbti su naujausiomis informacinėmis technologijomis. Išbandytas metodas, dėstytojas pas vaikus, kaip ir minėjau, išspręsta vaikų pervežimo problema, kas labai svarbu kaimiškose vietovėse. Vaikai turėjo galimybę ugdyti bendrasias kompetencijas, išreikšti save, neformalioje aplinkoje, dar kartą pasikartosiu, ne mokykloje, kas jiems tikrai atsibosta. Svarbiausia buvo dalyvauti papildomai veikloje, o nesiekti užsibrėžto tikslo, jiems nereikėjo laikyti jokių egzaminų. Jie tiesiog pasidžiaugė tuo laikotarpiu, kai galėjo dalyvauti. Ir rajono viešoji biblioteka turi 24 kaimiškosios filialus, kuriuose yra patraukli aplinka neformaliam ugdymui. Na ir žinoma, neigiamas. Per didelį ir mūsų manimų gal ne visa būtina dokumentacija, kaip ir visada, kuo mažiau popierių, tuo būtų sveikiau. Nes kaip įdomiai viskas yra aplinkui pažiūrėjus. Visi mes esam specialistai kažkurios srities ir dirbam tam tikrą darbą. Ir kodėl tos dokumentacijos daugėja tarsi mumis nepasitikėtų? Jeigu suklydom, mes kiekvienas suaugęs žmogus atsakom už savo klaidas ir stengiamės jas ištaisyti. Tai kodėl tiek tos kontrolės arba to nepasitikėjimo, kas kartais vadovus, ypač kultūros darbuotojus, tiesiog pastato į rėmus, jie yra meno žmonės, jie ne popieriniai. Jiems reikia dirbti čia ir dabar, jiems geriau su vaikais tą pusvalandį negu prie popierių. Tas pats bibliotekininkai, tas pats muziejų darbuotojai. Tai va, į šitą reikėtų atsižvelgti. Kur čia baigiau? Normalios informacinės sistemos trūkumas, kas jau dabar yra taisomas. Taip, vaikų pririšimas prie vienos vietos. Vaikas neturėjo galimybės lankęs vieną būrelį, pereiti į kitą. Labai buvo kaip iš tikrųjų. Ir aktyvus motivuoti mokiniai nori dalyvauti visose įmanomose būreliuose. Pavyzdžiui, jeigu lanko muzikos mokyklą, šių būrelių lankyti negalėjo, jau apie tai kalbėjau. Ir bibliotekos neturi akredituotų mokymų programų, nors mokymus vykdo jau tikrai ne pirmi metai ir labai tikimės, kad tai bus išspręsta. Ir išvalgos. Svarbiausia drąsus, veiklus, novatoriškas, vaikus uždegantis mokytojas, dėstytojas. Tačiau tokia mokytoja reikalingas konkurentas. Kurto Bagdonienė, Panevėžio rajono viešosios bibliotekos direktorė. Kadangi gerbiama Asta prašė kažkokių išvalgų daugiau ir tokių pasidalymo patirtim. Tai aš labai trumpai, kadangi kolegė Diana plačiai pristatė projekto veiklas su planšetiniais kompiuteriais, o mūsų panašios tos programos buvo tiek Klaipėdos rajono, tiek Panevėžio rajono, tai aš apie tai jau nešnekėsiu, aš nekėsiu apie kitas programas. Jos buvo, taip pat dabar tada apie viską, jeigu iš eilės. Panevėžio rajone yra 36 bibliotekos, viešoje 35 kaimo filialai ir, kaip matot, bibliotekos dengia visą rajoną. Mes
vykdėm taip pat tą patį su planšetiniais kompiuteriais vaikų neformaliojo ugdymo programas ir dvi programas vykdėm etnokultūrinės. Tai vat apie jas aš ir norėčiau plačiau pašnekėti. O programų buvom pasiruošę tikrai daugiau ir akredituotas buvo programas. Ir taip kokios ir yra patirtis. Taip atsitiko, kad nebesurinkom vaikų į kai kurias programas, kadangi ir labai gaila dėl to, kad nesurinkom vaikų į tas programas, nesurinkus vaikų į tas programas, vaikai nuėjo į kitur, nelabai susidomėjo ir liko nei mūsų programos neįgyvendintos, nei jie dalyvavo kitur, tai vat ir tokių patirčių turim, kad kino meno norėjom daryti programą ir jinai ir akreditacijai pateikta ir tikrai su būreliu yra dirbama, bet vaikai susidomėjo kitomis programomis, išėjo į kitur ir kaip išnekėjo kolegė, kad norėtumėm, kad keliose programose galėtų dalyvauti, tai vat jie negalėdami keliose programose dalyvauti, ėjo į kitur ir tiesiog negalėjom įgyvendinti, o būtumėm pilnai įgyvendinti. Dabar labai įdomi patirtis ir su mūsų etnokultūrinėmis programomis. Du filialai, tai Paliūniškio ir Linkaučio, jie yra per visą rajoną nutolę, vienas vienam rajono krašte, kitas kitam rajono krašte. Ir abiejose yra pagrindinės mokyklos gyvenvietėse ir taip panašiai ir ruošiam tą programą panašią. Ir kokia patirtis? Paliūniškio biblioteka ir Paliūniškio pagrindinė mokykla. Daugiau tokia sesli gyvenvietė ir vaikai užsirašė į tą programą tokie iš šeimų ir jie nuolat lankantis būrelį. O Linkaučio pagrindinė mokykla yra kartu su vaikų globos namais. Ir mes vos nesužlugdėm programos. Ir buvo ir mano važiavimas į vietą. Ir tiesiog stebėjimas tų veiklų. Dėl to, kad vaikų globos namų vaikam pasirodo šitą programą, reikėjo ją skubiai perdirbti. Mes dirbom žiūrėdami daugiau šeimas į etnokultūrinę veiklą, į etninę šventes, švenčiamas namuose. Ir ruošiam programą, va ir ta ir patirtis, kokia staiga nuo vaikų surinktų į projektą, į šitą būrelį, turėjom staigiai galvoti, ką daryti. Nes dėl to, kad atsitiko taip, kad daugiausiai užsirašė vaikų globos namų vaikai, kurie laisvi, kurie tikrai tame pačiame filiale, Linkaučio filiale, vyko ir planšetinių kompiuterių užsiėmimai. Ir ta prasme, pasirodo, vaikų globos namų vaikai turi labai daug tiesiog kompleksų, gal sakyčiau, gal ne kompleksų, nes viskas į etnokultūrinę nebenorėjo į, tuo labiau, kad viskas, ne viskas gerai namuose. Ir jeigu Paliūniškio bibliotekoje vyko puikiausiai visos veiklos ir mes ten tiesiog kaip tas projektas 5 mėnesius, kadangi apėmė ir mes rašėm tą programą akreditavimus, nežinodami kaip nusitems, nes projektas atsidėliojo, ėjo ir dar vis nežinojom, kurie mėnesiai bus konkrečiai apimti. Iš pradžių. Todėl tos šventės turėjom rašyti visus metus, o paskui jau vyko būtent šitas veiklas prisitaikėm būtent tradiciniam, etnografiniam šventėm tuo laikotarpiu. Labai gerai, žiemos mėnesiai, labai daug švenčių, kurių pasiruošimui reikia daug darbo. Tai vat, tiesiog bibliotekose ir buvo didžiausias dėmesys skirtas tam, kad pasiruoštom ir kartu švesti su šeimų nariais. Tiesiog vaikai turėjo užduotis namuose, jie su senoliais šnekėjosi, ateidavo su savo patirtim. Ir vat ką aš šnekėjau, Linkaučiuose to negalėjau. Tai Linkaučiuose tiesiog ieškojom, kas padėtų pristatyti etnokultūrinę veiklą tiesiog vaikam, kurie jau yra toj specialioj rizikos grupiai. Na ir aš plačiai nesiplėsiu, tai va čia ir yra ta tokia projekto patirtis, kuri mūsų bibliotekininkam davė tokią gerą pamoką, kad ruošiant programą projektui turi labai numatyti, kokie vaikai ateis pas tave.
jeigu ar tai ateis mažiukai, ar didesni ir tiesiog kad turi būti pasiruošęs tokiem netikėtumam. O čia vaikai jau džiaugiasi naujais pažymėjimais ir vaikams gauti tuos pažymėjimus irgi buvo labai didelis dalykas. Nes tikrai vaikai labai džiaugiasi, tikrai vaikai labai suprato tą ugdymą visai kitaip, nes jie jau, kad praėjo kursą, tiesiog turėdami pažymėjimą ir mokyklos tiesioginiam ugdymui galėjo kažkiek pasigirti. Tai aš trumpai tiek labai ir dabar aš trumpai parodysiu šitą programą, kokią bibliotekininkė pati kaip pristatė savo veiklą Paliuniškio bibliotekoje, kurioje ir buvo šitas projektas pristatytas. Vat, jinai čia labai gražiai pati, kokias veiklas vykdė, kad būtų aiškiau, kaip ta etnokultūrinė programa. Vaikai piešia save, piešia šeimos narius, ruošiasi šventę. Labai vaikai, aš mačiau vat, ir su Asta bendraujant ir jos pranešime, kad norai pageidavimai labai daug nori kulinarinių kažkokių. Tai vat, šitam projekte būtent kulinarinių užsiėmimų buvo daug ir vaikai labai nori, kartu bendravo, kartu darė, bet kartu ir arbatėlės gerdami tiesiog kažkokių kulinarinių patirčių įgyjo. Labai gražu buvo, kadangi projektas kaip tik lapkričio mėnesį vyko, tai labai vaikus mokant vaikam aiškinant senuosius papročius, labai gražiai bibliotekininkai tikrai dirbo toj srity ir labai matėm gražios vaikų tokio sampratos ir vaikų pamąstymai būtent vėlinių šventės. O vaikai turėjo galimybę savo darbelius pardavinėti giminėm ir artimiesim. Tiesiog aš perbėgsiu ir kvietėmės į projektą ir suaugusius, kad jie galėtų su vaikais kartu pabendrauti. Esu iš Gargždų krašto muziejaus, direktorė Sigita Bučnytė. Į šitą projektą taip realiai įsijungiau tik vasario mėnesį, prieš tai kūrė kiti žmonės, šitų žmonių dabar muziejuje nebėra. Tai aš tiesiog ką girdėjau, ką mačiau, kiek teko susiliesti, pabandysiu šiandien ir papasakoti. Pirmiausia, apie patį Gargždų krašto muziejų. Mes esame uždarę mėnesį, metais. Turime 4 filialus ir mūsų pagrindinė veikla, aišku, yra kaupti, saugoti, tvirti ir konservuoti. Materialinės bei dvasinės vertybės, bet mes jas turime taip pat populiarinti ir tai daroma per įvairias veiklas ir per edukaciją. Šiuo metu pas mus dirba 16 darbuotojų ir iš jų yra 8 specialistai. Ir kas mano manimu buvo svarbu, kad 11 metais pas mus tik taip patvirtintas edukatoriaus etatas. Iki tol edukacinės programos, veiklos su vaikais buvo tokios fragmentiškos, priderinant prie mūsų kažkokių ekspozicijų ar parodų. Nuo 11 metų mes bandome šiek tiek jau daryti tai nuolatinai. Bet čia yra Gargždų krašto muziejus Gargžduose, kviečiame apsilankyti, kad būsite netoliese prie Senojo parko. Mes turime istorinę ekspoziciją, kuri dėl miesto gimtadienio šiek tiek dabar yra išardyta. Ruošiame kitą. Pas mus vyksta įvairios veiklos, susitikimai, pristatymai, parodos, kas turime erdvės. Kodėl kilo idėja dalyvauti šiame projekte? Kiek man pasakoja, nes aš pati ko negaliu, kaip sakant, pasakyti. Tai pirmiausia buvo nauja patirtis. Toliau muziejininkai visada ieško būdų pasikviesti kuo daugiau jaunimo ir šiaip visuomenės atstovų muziejų. Aišku, finansavimas taip pat suvaidino nemažą vaidmenį ir susikurti kažkokią naują veiklą. Pas mus vykdytos 2 programos – istorijos pamoka muziejuje ir Austų prieškit mano rankos. Šitas programas kūrė žmonės turintys pedagoginį išsilavinimą ir jie rodysi tose programose kaip vadovai, bet į istoriją
istorijos pamoka muziejuje buvo kviečiami specialistai, taip patys muziejininkai, istorikai. Jie atlygį šiokį tokį berods gavo, nedidelį per valandinį. O aš tik ryškit mano rankos, taip pat buvo įdarbinta pas mus tautodailininkė. Tai vat, kaip ir yra galimybė pasisamdyti, bet tai reikėtų tiesiog išsiaiškinti, nes aš žinau, kad pas mus šiek tiek problemų buvo. Taigi apie pirmą programą. Pirma programa vykdyta Gargžduose. Norėta prisikviesti moksleivius ir juos įdomiai supažindinti su istoriniais įvykiais. Tikslas buvo galutinis sukurti Gargždų ateities viziją, tai iš dalies pavyko, bet pamatysit kodėl. Tiesiog, kad programa buvo kurta 11-15 metų moksleiviams ir planuota 20 ugdytinių, bet turėjom tik 5. Dabar veiklos pirmiausia buvo numatytos pamoka, diskusija, praktinės užduotis, paskui atsirado dar ir kelionės, nes pamatėm, kad vaikams įdomiau yra aktyvesnė veikla. Pirmosios mūsų pamokos atrodė taip. Nedaug tų vaikučių pas mus. Ir mes pristatėme numatytas programas. Bet vykdant užsiemimus pamatėme, kad tos mūsų pamokos tų vaikų nelabai domino, nes jie ir taip po mokyklos. Tai buvo įtrauktos dar ir išvykos susidomėjimo sulaukti, važiavome į Kretingos muziejų ir į mūsų filialus, Jablonienus ir Priekulės tremties muziejų. Taip pat rengėme susitikimus su tėvais ir norėjome tiesiog išgirsti, ką mes darome ne taip, kodėl tie vaikai kartais ir nelabai nori pas mus ateiti, tiesiog tokius turėjome pokalbį su tėvai, susirinkimus. Ir mes tokius pliusus šitoj programai matom, kad įgyjom daug naujos patirties, pamatėm savo stiprybės ir silpnybės, kaip sakoma. Užmezgė ryšį su tais vaikais ir tėvais ir tikrai jie apsilanko dabar muziejuje ir su tėvais mes pabendraujame, mieste susitikę paklausę, kaip muziejus laikosi. Na ir yra iš 5 vaikų, tiksliai žinau, kad 2 vaikai yra tikrai sudominti istoriją, vienai mergaitei geriau sekasi pamokose, tas berniukas šiaip labai motyvuotas buvo jau, o kitų 3 tiksliai nežinau. Dabar šitos programos minusai. Programa buvo kuriama, ar nežinau kaip kuriant, bet tiesiog jinai buvo per sudėtinga to amžiaus vaikam, tos veiklos, todėl ir ta vizija mums iki galo nepavyko. Nes buvo planuota dar maketą padaryti ir tai man būtų reikalavę daug darbo ir laiko tų vaikų, jie nebuvo motyvuoti. Toliau pats pavadinimas pamoka nemotyvuoja. Veiklos, paskaita, diskusija jiems, nu, jiems reikėjo aktyvesnių kažkokių, nes jie po pamokų. Ir tėvų. Tėvų įtraukimas taip pat yra svarbus. Nes mes, kaip padarėm susirinkimą, pamatėm, kad jiems tėvams tikrai rūpi, būtų įdomu. Ir galvojant ateičiai, mes gal jeigu planuotumėm tokias veiklas, tai keletą pamokų užsiėmimų padarytumėm kažkokių praktinių su tėvais. Manau, kad tai... Kita programa buvo Auskit ir iškit mano rankos, jinai vyko kaimiško vietovėj. Ir čia norėtų supažindinti vaikus su jaunimo skatinimis, su rankdarbiais. Programos vadovė mes ir samdėm, jinai neturi pedagoginių išsilavinimų. Dabar programa kurta 8-16 metų vaikam ir turėjom 17 moksleivių padalintų į 2 grupės, nes jau tiesiog viena grupė būtų per didelė šitai veiklai. Ir veiklos buvo tiesiog įvadas, kurį papasakojo tautodailininkai, paskui jau užsiėmimai. Tai va čia veikla turėjo 3 stakles, suvimo mašiną ir tautodininkė per praeitą susitikimą rodė darbelius vaikų, suskirstė pradžiamokslį ir pažengusių jų leido kitiems pasižiūrėti ir tėvams bei bendruomenį. Taigi vaikai susipažino su audimu, siuvimu, kutų rišimu, su kūrinio rūbo istorija, daug kam buvo naujiena iš tikrųjų ir didelis susidomėjimas.
susidomėjimas, kiek man tautodininkė pati pasakojo. Veiklos buvo išbandytos praktiškai ir jiem labai patiko, kad jie tos darbus galės neštis namo. Dabar kol kas jie dar tų darbų neišsinešė, nes kol kas tautodininkė vis dar daro parodas. Veža ir į biblioteką berods, ir dievams, ir vaikams tam netiduoda, sakė dar. Va, ir pats tas baigiamasis jų renginys, ten buvo linksmas, dalyvavo ir darželio bendruomenė ir mokyklos, tiesiog nu, tai kaimiška vietovė apjungė visą bendruomenę. Ir tautodailininkiai vardėjo daug pliusų. Pirmiausia, kad pati programa buvo praktinė, ir tie vaikai užsiėmė ir jiems buvo įdomu. Toliau vieta ir laikas šitoj programai labai pasiteisino, nes tiesiog kaimišką vietovę vaikai baigė pusę pirmos berods pamokas, o ten už valandos yra autobusas, kaip tas valandos tarpas yra pastatų nuodalinkė ir tiesiog nutinkamas. Užsiėmimai nemokami taip pat labai aktualu ir tai buvo įvardintas kaip vienas didžiausių pliusų. Tai žinoma, priemonės nusipirktos, na ir visa bendruomenė dalyvauja galimėmis už šitos veiklos. Ir vienintelį minusą tautodailininkė nurodė, tai yra, kad buvo per trumpa programa, nes tie vaikai iš įpratimo ir dabar pas ją norėtų eiti ir belstis. Ir kitą pirmadienį ten po tos programos pasibaigimo vis tiek atėjo pas ją. Tai va. Na ir tokie trumpi pastebėjimai. Tai pirmiausia, kaip buvo minėta, dokumentacija neiški, besikeičianti. Mes suprantam, kad tai bandomasis. Toliau taip pat, kad vaikai negali lankyti kelių grupių. Ir jau čia mūsų pačių minusas tai, kad mes neturime patirties, kad vėluoja finansavimas ir prieš rašant paraišką būtų labai smagu gauti metodinę konsultaciją tiek apie patį projektą, tiek paskui mums kaip muziejininkam pedagoginę. Nes dabar, kai išėjo žmonės turintis pedagoginį išsilavinimą, muziejininkai mes nebegalėtume dalyvauti šitoj programai. Tai o jeigu, sakysim, jau vykdant projektą, tai vis tiek yra tam tikras skaičius, ar ne? Tas penki vaikai, ar tai jau yra programa? Reikalavimai yra, kiek minimaliai turėtų būti. Tai yra numatytas reguliarumas, kaip turi vykti veiklos. Tai yra ne mažiau 2 kartai per savaitę, 4 kartai, ne kiek čia kartų per mėnesį, ar ne? Ir kokie tvarata padėk man? 2 kartai. Taip, 8 kartų. O vaikų skaičius grupiai? Nebuvo iš tikrųjų ribojamas. Tai buvo rekomendacija. O minimalos nebuvo, kiek turi būti. Matot, mes nemažai diskusijų turėjom, kiek čia tų vaikų reikėtų prašytis. Iš vienos pusės labai neformaliai ugdyme, tai mums yra labai svarbu pats ugdymo procesas. Taip? Taip. Mums neužtenka užimti vaikus. Arba dirbti su masėm. Čia sakau švietime. Yra svarbu ugdomieji dalykai. Ir tam, kad jie vyktų, tai yra svarbus vaikų skaičius. Ir todėl mes tik rekomendavom, kiek jums sakot, aš nenoriu suvaidinti, kad... Ne. Varsų grupiai 20. 20 grupiai būtų? Minimumą orientavomės 5, bet tikrai važiuoju, kad vaikuose renginių reikia. Taip. Renginio medijo metro programoje laikė 4 vaikai, tie vadinami projektiniai, bet dar ėjo papildomai, kurie buvo registruoti kažkur kitur. Kaip ir muziejinėje programoje, kur buvo registruoti 5 vaikai, jau tie projektiniai, bet tą programą lankė 7 vaikai. Tai 2 pliuso, kurie buvo pasirinkę dar kažkokią anksčiau programą. Taip, kad jie egzistavo, tai yra užsiregistravo meno menės programoje, vadinasi, jie yra užimti, bet jie lankė ir istorinę tą, sakysime, pamoką, bet jau jie projekte tikrai nefiguravo. Aš dėl to paklausau, kadangi visai gerai, jeigu 5 vaikai gauna iš tikrųjų, kas labai svarbu, nes jeigu, sakysim, minimumas būtų aukščiau pakeltas, kai kas galbūt ir nesurinktų grupės, o svarbu kiekvienas vaikas, kuris gauna. Tai čia šiuo atveju man ir buvo tada atsakymas gautas, kad, sakysim, ir mažesnis skaičius. Ir galiu pasakyti, kad ta grupė renginio vedėjo meno, kur jeigu kraštų kultūros centre vyko su 4 tais oficialiais vaikais, ji puikiausiai gyveno iki tuos 5 mėnesius ir labai gaila, kad vadovė laukėsi lėliukų ir, sakysime, jinai natūraliai nebegalėjo tos programos tęsti. Vadovė laukėsi, tai labai gerai. Tai labai gerai, bet jie negalėjo vaikams ir vadovinės negalės tęsti.
Bet jį puikiai gyvavo ir pabaigė visą tą 5 mėnesių, sakysime, programą ir puikiausiai įsisavino. Tai mūsų šiaip pagrindinė logika, kada mes svarstėm, ar reglamentuoti ir kiek reglamentuoti, į kokius klausimus mes savo atsakinėjom. Jeigu mes norim įtraukti kuo daugiau vaikų į veiklas, tai mes neturim užkelti kartelės, pavyzdžiui, kaip miškosiose teritorijos, kur yra tiesiog mažai tų vaikų. Tai jeigu parašysi, kad 12, tai paskui versi tuos ugdytojus jaustis neoriai, nes jie tada kažką prirašinės, ten pritempinės, imituos tos vaikų skaičius ir taip toliau. Aš nebijau atvarys sakyti, nes taip gyvenime nemasiškai, bet nuvyksta ir ne iš blogos valios, taip kartais yra daroma. Ir dėl to mes tų vaikų skaičiaus griežtai nelimitavo. Ir jeigu teikėjus, kaip sakant, apsimoka, vis tiek čia yra tam tikri ir kaštai. Tai kai kurie teikėjai mato, jeigu jie negali, nesurinko grupės ir neišeina, jie tada sako, nu viskas, mes negalim. Tiesiog neišlaikom per mažai vaikų. Bet jeigu teikėjas išgali, jeigu ten jo galimybės leidžia, tai kodėlgi ne. Tai ačiū labai už muziejaus veiklos pristatymą. Turėjau dabar tokių klausimų pranešėjai. Vieni, kurie labai ėjo pas mūsų savivaldybę, visus mūsų susitikimus, kurie norėjo dalyvauti, kurie tikrai žinojo, kad turi ką parodyti, turi ką padaryti vaikam ir tiesiog paskutinę minutę nebeliko tos galimybės fiziniam asmeniai. Ir dalis šitų žmonių kažkur tai susibūrė ar į asociacijas, ar tiesiog nuėjo nevyriausybinės organizacijas po jų stogų, arba atėjo į biudžetinės įstaigas. Ir kadangi projekto lėšas galima buvo skirstyti praktiškai kaip nori, nu atlyginimų ir kiek nori, tai buvo paimti dar iš šono žmonės, kas mums irgi niekas netrukdo, sakykime, ateiti turinti krepšelį, pasidaryti pas save daugiau veiklų. Ir buvo tokia programa, vadovė tiesiog naujai atėjo ir pasiūlė, žinojo, kad žmogus tikrai labai dirbantis ir gebantis su vaikais. Ir su menais daugiau, ir toje vietoje Pietovėje nebuvo, kas mums irgi labai smagu, kad rajoniniai savivaldybėje mes tikrai labai daug iš šonus nuėjom, labai daug vaikų pamintų iš užkampių, kur galėjom vežoti vaikus, arba vadovas nuvažiavo vietą. Ir čia vadovė tiesiog sako, žinai, šnekėjau su radijo stotimi, kuri visiškai mielai priimtų, bet jie visiškai neturi supratimo nei ką, nei kaip, tarp tik, kad žmogus ten ir su pedagoginio. Ar rašom programą? Ta programą mes parašėm praktiškai paskutinę naktį, kada galima buvo pateikti. Pateikėm, akreditavo. Viskas taip ir gerai. Ir dalis vaikų turėjo galimybę, vaikai važiavo į radijo stotį. Programos vadovė dirbo su pedagoginiu, mūsų programos vadovė ruošėsi tiesiog atskirom temom, konsultavosi su radijo stotimi. Mes mokėjom jiem už patalpų nuomą ir vaikai tiesiog kalbėjo tiesiai eterį, rengė reportažus. Ir kas labai gražu, va, tai, ko džiaugiamės to rezultatų, kad mes pritraukėm paauglių. Tai šią programą rašydami mes rašėm, kad nuo 12–18 metų vyka. Ir tokie ir susirinko, ir norinčių rašėm, kad gali būti 7, daugiau nelabai ten ir patalpos leido. Atsirado jų ten daugiau norinčių, bet kažkaip tai, nu, atkalbėjom. Ir vieno berniuko mama, jam tik 7 metai, atakavo mus tiesiog, nu tiesiog neįtikėtinai, nes sakė, jis nieko negali pasirinkti, jam niekas neįdomu. Jam visiškai ką besiūlo, o jisai užsikėpė, nes išgirdo iš draugų apie šitą programą ir labai nori. Ir mes tą vaiką priėmėm iš tikrųjų 8 vaikų ir ėjo į tą programą, nors buvom pasirašę iš tikrųjų, kad galim vykdyti su 7 vaikais, bet tas pirmokas mažiukas jisai ten tilpo iš tikrųjų. Ir to, mes sumokėjom aišku žmoną, bet mes gavom vaikus pas save, nusipirkom tos pačios įrangos, tokios kaip atmintinių, pasidarėm nuotraukas, pusė programos jie radijos stoty dirbo, pusė fotografavo su profesionalia įranga, su žurnalistais vaikščiojo po miestą, ėmė interviu ir tiesiog pasidarė puikias nuotraukas, išmoko, kaip reikia dirbti, aš nesuprantu ten tų plonybių, aš pati nebuvau, bet ten visais rakursais ir apšvietimais ir visa kita. Ir labai įdomu, kad šitoj programai atėjo visi vaikai, kurie neužsikabino niekur kitur. Ir niekada nebūčiau pagalvojus, pasakėjau programos pabaigoje, kad 3 vaikinai tai yra jau rizikos grupiai ir stovi įskaitoje ir panašiai. Su kostiumais vyrai gražiai pristatinėjo ir išsklandžiai šneka, ėjau tą programą, kadangi dar ir tikrintojas kažkiek tai buvau, tai tiesiog ir tą programą ėjau pradžioj ir ėjau pabaigoje. Tai kaip pasikeitęs vaikų žodynas, tai net nėra ką šnekėti, ką per 5 mėnesius galima padaryti, būnant
kitoje aplinkoje, su profesionalais, su išsilavinusiais žmonėmis ir kai klausiu, pirmiausia, ką jūs pasakėt, pirmiausia, tai išmokom, kad negalima keiktis tiesioginėme eteryje. Iš tikrųjų, linksmų patirčių ir įdomiausia, kad ten mūsų sutartis baigėsi mamos ir lik ir turėjo baigtis programa. Puikiausiai tie vaikai palaiko ryšį su šitai žmonėm. Fotografas ten sakė, nu aš negaliu jų išvykti ir sutariam, kad vieną dieną ateis. Tai vėlgi, lik ir džiugu, tai vėl tas žmogus, kuris dega šitą idėją. Radijos stotį juos įsileidžia ir kalba apie tai, kad jam netgi labai buvo naudinga, nes jie galvoja dabar daryti jaunimui laidą, būtent su jaunuoliais, nes temas siūlė jie patys, rinkosi jie patys. Tai lyg ir ne kultūros centro programa, bet teikiamės nuo savęs, išlošėmės ir mes turim tuos vaikus, kurių niekada nepritraukė ir dalis dabar tų vaikų susidomėjo kitomis veiklomis, kurios vyksta būtent kultūros centre. Tai va tokiu, nežinau, žinokit, iš tikrųjų klauskit, nes viską pristatė skaidrėm, viskas prieš mane viską kalbėjo, tai labai labai sudėtinga dar kažką pasakyti. Teikėjo atitikties paraiškos buvo, jeigu kažkas ateity galvoja, tikrai nesudėtingo, sudėtingiausia turbūt buvo tai, kad nesudėtingiausia, tada visi labai ramiai padėjom paukščiukus, kad turime savų lėšų vykdyti programai, lėšos neturėjo vėluoti, jos vėlavo, bet iš tikrųjų šituos dalykus ir tą patį nesibaigiantį popierizmą ir ypatingai aš nu, šitam projekte aš turbūt buvau gal pozityviausia ir visą laik sakiau, nu ištėmsiu, nu kaip nors, nu kaip nors. Bet pačioj pabaigoje, kai ESO ženkliukas centimetrų buvo mažesnis, tai jau pratrūkau ir aš pradėjau rašinėti ugdymo plėtotės centrui, kad nu nesibaigiantis iš tikrųjų šitie reikalavimai. Na, bet jau turbūt nuovargis padaro savo ir nieko nepadarysi, šituos turim ištempti, nes šitie dalykai, nu, jie tokie yra ir labai tikimės pas mus šitokių nebus. Apie tą informacinę sistemą, tai ką aš nekėjau, kad na, jį bloga, taip, ten tų trūkdžių buvo, bet žinokit, iki tos vietos, kiek jinai veikė, tai buvo labai tobula. Man labai patiko, kai ten sukrito viskas gražiausiai ir vaikai, ir registruoti, neregistruoti, ir tai, kai tu tiesiog matai, tau nereikia daugybę papildomo kažkokio kitokio darbo, nes labai gražiai viskas sukreta. Ir tos baimės, kad internetu nemokės ir ypatingai rajono vaikai, tėvai užsiregistruoti, jos iš tikrųjų pasitvirtino labai mažai. Visi mokėjo, kas nemokėjo, ėjo tiesiog pas mūsų kultūros centrą ir prašė, ėjo su dokumentais, prašė, parodykit, kaip reikia užsiregistruoti. Sėdėjom, kartu ieškojom. Bet to labai tokių įdomių dalykų, kad ten juk neduoda įstaigos. Paprasčiausiai registruojantis pasirinkti kryptį ir išmeta, jeigu šokis ir išmeta, ten 20-30, nu, kur tu ten rinkaisi. Tai buvo ir tokių dalykų, kurie atėjo pas mus rinktis ir pamatė, kad yra daugiau galimybių ir kurie išėjo iš tikrųjų. Iš tiesų, kaip kultūros centras mes nelaikėm nei vieno vaiko, kuris norėjo ypatingai daug kalbos mums įnešė, kas paskui tikrai nebuvo pats geriausias variantas ir tie vaikai grįžo atgal pas mus, aišku, be finansavimo, bet tik šitiem vaikams tie pinigėliai, kurie buvo skirti būtent paskui vaiką, tai, ką pirkome tiem vaikom, tai jau nebuvo skiriami. Bet kai kurie dalykai, sakykime, samdyti autobusą, nuvežti pučiamųjų orkestrą, 11 gauna finansavimą 5, ne, tai man visiškai tas pats autobusą pasamdyti ir tos 5 vežti ne iš krepšelio. Kaip kultūros centram, aš tikrai labai laukiu to finansavimo toliau. Mes tą darbą tikrai dirbom labai seniai ir aš tikrai labai sveikinu šį projektą. Labai gera buvo dirbti ir su visom komandom, ir valdybėm ir pasitarėt ir su ugdymo plėtotės centru. Ir iš tiesų, sakyčiau, nesibaimykit, jo labiau, kad žada, kad visi tie trūkdžiai bus pataisyti. Aš norėjau paklausti, ar prieš prisijungiant prie šito projekto buvo atliktas kažkoks tai tyrimas ar apklausa, kokių veiklų norėtų patys vaikai ir tėvai ką matytų, ta prasme, kokias jie veiklas. Ir pagal tai buvo tada sudaromas tos programos sudarinėjot, ar ne? Matot, buvo bendras ugdymo plėtotės tyrimas atliktas visas, mes savivaldybėje buvome patys atlikę maždaug tokį tyrimą. Ir sakykime, ką parodė, pas mus parodė, kad yra vaikų, kurie lanko 8 būrelius. Bet tai vyko praktiškai švietimo įstaigose. Realiai tai beveik neįmanoma. Ir, nu, toks trukdis gal negražu, bet, sakykime, su švietimo įstaigo mums sekėsi sunkiausiai, keletas veiklų savivaldybė vyko švietimo įstaigo irgi su nuomos pagrindais. Atėję šono teikėjai buvo, bet informacija, kurią apie projektą paskleisti norėjosi, kiek galima, ir mes tikrai labai dirbom tą linkmę, ir buvo patogiausia lyg ir per būtent švietimo įstaigas, per direktorius,
tai praktiškai ta informacija iš direktorių nenuėjo iki vaikų ar iki tėvų. Va šito mums labai gaila, nes šitoj vienoje švietimas nelabai norėjo su mumis bendradarbiauti, nes paskui, kai važiavom į mokyklas, tai tiesiog tiek pavaduotojai, tiek mokytojai visą tai girdėjo pirmą kartą. Gal mes kažką tai nemokėjom pasakyti ar kažkaip tai prieiti, nors atrodo kelis kartus, bet šitoj vietoj kažkaip tai nesutilpo. Aš čia dar irgi galėčiau papildyti, kad vienas bendras tyrimas buvo prieš pradedant krepšelį ir po pokyčiui pamatuoti. Bet iki to dar mes turėjom visokiausių veiklų ir savivaldybėse sudarytos ekspertinės grupės ir taip toliau. Ir vis tiek buvo tokie akcentai, raginimai labai išsitirti situaciją. Taip sakant, inventorizuoti, ko turit ir kokie yra realūs pačių vaikų poreikiai. Aš čia tą pabrėžiu dėl to, kad tie poreikiai, patikėkit manim, rodo visi tiek gyvų diskusijų įžvalgas, tiek visi tyrimo rezultatai labai skirtingi. Tėvų lūkesčiai paprastai skiriasi nuo vaikų lūkesčių. Nebijau sakyti, kad tėvų lūkesčiuose daug yra jų pačių arba neišsipildžiusių, arba gerai išsipildžiusių svajonių, arba šiaip prognozuoja vaiką matyti, arba ten jie iš patys geriau mato ir žino, ko reikia jo sūnui ar dukrai. O vaikai, kada jų pačių paklausė, jie labai atvirai ir nuoširdžiai kitus dalykus išdėsto. Mano kolegė Giedrė juokės, nes aš pati kaip mama irgi lygiai taip pat. Labai gerai žinau, ko reikėtų mano vaikam ir paskui nervinos, kai matau, kad nelabai kažkas einas. Teikėjai tuo tarp arba savivaldybė, administracijos politikai, jie irgi savaip mato situaciją. Ar ne? Ir Loreta, aš taip nepyksiu, aš visada jau, kaip viena kaimynė tą patį sakau, kai buvo diskusija jūsų savivaldybėj, savivaldybės administracija oriai labai pranešimą apie situaciją, pristatė, ko turim, kiek lanko, kiek čia visa kita ir sako, pas mus vienintelius visoje Lietuvoje veiklos vaikam yra nemokamos, tėvai nemoka už to švietimo įstaigos, reiškia būrelius. Ir čia yra prie stiprybių mūsų. Po to mes darbo grupėse turim ir gimnazistų ten, tiesiog pačių jaunų žmonių buvo ir jie sako, man maždaug, geroji ponė, pasakykit jūs man, o kas yra atsakingas už kokybę? Aš sakau, tai jūs turbūt geriausiai pagalite. Pas mus yra nemokama, bet kokybė tai ne visada. Ir vat, ir kas negerai. Mes jaučiam, kad ten, pavyzdžiui, kai kada einant, jie nesako apibendrintai, kad čia viskas blogai, jokių būdų. Bet mes kažkaip tai pastebėjom su draugais, kad tie, kas lanko ten kažkokias sportinės, nežinau, veiklas, ten, kur eina į privačius visokius užsiėmimus, kur dar susimoka, ten geriau. Mes irgi kažkaip vat svarstom, liktai čia smagu nemokėti nieko, bet liktai norim to. Tai čia kaip tokį kraštutinumą aš sakau pavyzdį, bet būtina ir svarbu yra tiesiog suderinti tuos visus tiek poreikius, aišku, ir tie poreikiai gali būti ir labai jau aukštose materijose. Ir tai nereiškia, kad čia visus poreikius dabar 1, 2, 3 ir tėvai ir institucijos turi tenkinti, bet balansą rasti reikėtų kažkaip. Apie mokamą ar nemokamą, mūsų didelė dalis kultūros centrų sutinkam, kad bet kažkiek turėtų būti apmokestinama. Tegul ir du litai, bet tai įpareigoja kitaip. Ir tikrai buvo tų sutarčių, kur tėvai labai atsakingai pasirašo, buvo kurie visiškai, net tai labai nesvarbu, ko ten pasirašiau, bet kad pasirašiau. Bet buvo tokių, kurie, aišku, pavyzdžiui, susiskaičiavo puikiausiai tiek tai pinigėlių ir atėjo konkrečių veiklų paprašyti. Turėjo ir tokių atvejų. Atnešiu 500 litų čia su sportinio, kur mes turėjom patinkai, kai nupirkite mano vaikų trenerį. Tai sutinkim, su tokiais lyg juokinga situacija, bet supratimo ir tokio. Reikalinga švietimas. Mes beje su tuo projektu tikrai išsprendė miesto ir rajono problemą. Nes mūsų beveik tiek pat vaikų nuėjo į miesto rajoną ir iš miesto atėjo dalis vaikų į rajoną. Tai va šitas krepšelis tikrai nebereikėjo nei politikų, nei kažkokio atskirio mokėjimo, nei kažką. Ir dar net tai labai buvo įdomu būtent vaikam pasidalyti tą patirtumį, nes tai yra rajono vaikam, tai net iš tokias veiklas. Dar kažką. Iš tikrųjų turiu čia dar vadovę, kuri rašė ir nuo nevyriausybinės organizacijos projektus, ir nuo kultūros centro, ir fizinis asmenys gali tai traukti. Tai aš nežinau, dar jie gali klausimus išduoti, jeigu kažkas tai rūpi, jau gal ir atsitauk, jeigu arba prieisit paskui, jeigu kažkaip. Ar fiziniai asmenys turėjo aukštą išsilavinimą? Taip. Ir pedagogų, taip. Yes.
mes iš tikrųjų Ramonė net ir daug pabandėm iš karto, kadangi buvo tie reikalavimai, tik tai projekte buvo tai, kad metų bėgyje įsigyja šitą pedagoginį, tai kaip pabandėm padaryti, kiek tų žmonių per kultūros centrus turi, tai tokių, kurie norėtų įsigyti, buvo 11, bet praktiškai su programom šitie žmonės ir nedirbo. Tiesiog galvojant apie ateitį, jeigu tai toliau bus dėstymą, buvo ir direktoriai, kurie pagalvojo, kad visai gerai būtų.